Tai dabar aš kaip treneris, kaip sakoma, aš nesu psichologas, nors labai nemažai skaičiau apie tai, bet reiškia tiek jos žinau, kiek man reikėjo taikyti, kad padėti sportininkui siekti savo tikslo. Tai iš principo, mano supratimu, sporte, jeigu tu, reiškia, neklasifikuojamas kaip koks ligonis psichinis, tai tada, kaip sakoma, ta psichologija susiveda ir apsiriboja tik tai su taip vadinama minčių higiena. Kiekviena mintis gali mus priversti kažkokį padaryti, kaip sakoma, sprendimą. Ir tarkim, jeigu bandyti suprasti, pasiaiškinti, kas yra emocija, kaip jin kyla, tai emocija greičiausiai, tokį man labiausiai patiko toks aiškinimas, kad tai yra organizmo reakcija į mintį. Tada tas minčių higienos dalykas yra labai aktualus. Aš čia uždėjau specialiai pradžiai, kaip sakoma, tą dėmesio arba suvokimo slaidą. Neturiu aš jokio rodymui lazeriuko, bet, kaip sakoma, su šito rankos pratęsimu. Reiškia, raudono žvaigždelės tai yra informacija, kuri tinkama lenktynininkui, naudinga. Neatsilikit nuo mūsų. Reiškia, dabar kaip reikėtų šitą slaidą įsiaiškinti. Čia yra mūsų, reiškia, kaip sakiau, susižadinimo, reiškia, lygis. Aš čia lovytėj miegu, o šį čia visiškai prieš pat startą. Tada, reiškia, sportininkui labai aktualu surasti savo sužadinimo lygį prieš startą. Tas buvo, aš šitą nusileisiu, atsidarysiu dar vieną paveiksliuką. Va čia, kaip teigia šaltinis, kuris, vadinkim, nagrinėjo lenktynininkų, vadinkim, tą, taip sakoma, psichologinę visą dalį lenktyniavimo. Reiškia, mūsų atliekamo darbo kokybė visada priklauso nuo to, kaip mes psichologiškai susižadinę. Tai kitaip tariant, lenktynininkas turėtų paruošti kūną prieš startą kažkaip sukeldamas, ne, tą tonusą, kad biski kraujas, pulsas padidėtų, ne? Ir kaip sužadinti protą. Tai va ten iš galo buvo, kaip sakoma, replika, kaip prieš startą rodiklytės minko. Kitaip tariant, reiškia, kokį nors veiksmą reikia susigalvoti, kuris, kaip sakoma, apjungtų tavo kūną su tavo protu. Ne mechaninis veiksmas, kuris nereikalauja mąstymo. Kitaip tariant, mums reikia prieš startą suaktyvinti abu pusrutulius. Kaip tą padaryti? Yra tokia, reiškia, medicininis buvo testas, Stroop test. Parašytas žodis, reiškia, spalvų pavadinimai, bet raidžių spalva kita. Ir automatiškai, reiškia, va, tie tokie prieštaravimai verčia įjungti mąstymą ir tada tu, kaip sakoma, prieš startą gali apšilimą protui padaryti, kad jisai būtų jau suaktyvintas kažkiek tai. Dabar tai protas, bet dar šalia to yra, reiškia, dar vienas pareigybė, kurią lenktynininkas turi padaryti. Jūs jau matėt šitą apie stresą, kur ėjo kalba. Aš biskį, kaip sakoma, per trenerio prizmę tą pačią
kreivę papasakosiu. Reiškia, mūsų atliekamo darbo kokybė. Kada mes miegame, mūsų kokybė atliekamo darbo labai prasta, o jeigu mes strese, jinai vėl prasta. Tada užduotis sportininkui surasti puikų, reiškia, sužadinimo lygį, kuris, kaip sakoma, būtų ne per aukštas. Nes, reiškia, jeigu mes pradedam varžybas tokiam sužadinime, tikėtina, kad mes baigsim čia. Jeigu nebus kažkokių tai, kaip sakoma, netikėtumų, į kuriuos nemokėsim sureaguoti. Nu tai va, tai reiškia, bet dažniausiai, jeigu jaudinėsi ir ten į tualetą 3 kart reikia bėgti prieš startą lenktynininkui, tai tada natūralu, kad į varžybų pabaigą mūsų atliekamo darbo kokybė krinta. Nu tai va, tai šitas sužadinimo lygis, jisai yra ieškomas per treniruotės, per varžybas. Kitaip tariant, per varžybas mes mokomės save parengti, reiškia, tam, ką žinau. Pats vairavimas nėra sudėtingas dalykas. Jeigu per treniruotės lenktynininkas gali tenais padaryti rato įveikimo laiką, tarkim, mes, kaip pavyzdį, aš kartingistus naudosiu, paskiau analogijas jūs persikelsite į savo tas. Aišku, sudėtingiausia būtų perkelti į driftą, nes driftas yra valdomas chaosas. Tai tenais, kaip sakoma, aukščiausio meistriškumo reikalaujanti disciplina, jos, kaip sakoma, įmanomas, tai, kad tai galima, reiškia, savai pritaikyti, išsiugdyti, tai tik todėl, kad 30 ar kiek sekundžių, ar 40 viskas tai vyksta, kur dar mūsų smegenų protinės energijos pakanka, kad išlaikyti dėmesį šitam lygyje, kur pasitrauk. O ne tas, kur mano dar viena trūksta. Va šičia. Tai va, grįžtų prie šito. Reiškia, raudona spalva yra mums tinkama informacija. Tada, reiškia, koks tas mano dėmesio, reiškia, sužadinimas, koks su savęs sužadinimo ir fizinė, ir protinė prasme lygis naudingas, kad aš suvokčiau tą informaciją, kuri man aktuali ir net pritvirtinčiau dėmesio prie to, kas man trukdo, kas perkrauna mano supratą. Jeigu mes periferinio regėjimo, kitaip tariant, paprastas dalykas, žmogus tai sutvėrimas, kuris based on vision, kaip čia lietuviškai, priklauso nuo savo regėjimo. Nueinam į tamsų kambarį ir baigėsi mūsų sugebėjimai, kaip sakoma. Tada, reikia lenktynininkui aiškiai suprasti. Nors čia yra ir teisėjų, bet taip. Galima klausimą. Sakėt, treniruotėse yra surandamas tas... Sužadinimas. Kaip? Sužadinimas. Nu. Bet treniruotės daryk, ką nori, bet treniruotės ir varžybos yra paskutiniai streso leveliai. Ar jeigu tu išmokęs ten, ar nebus, kad tu perlipsi tą kreivę? Jo, tai čia, aš, kaip sakoma, sakiau, reikia treniruotis, bet treniruotis sužadinimo galima tik tai per varžybas. Per treniruotės tu savo sužadinimu tu nepatreniruosi, nes, reiškia, tas poveikis išorinis, jisai nėra toks. Net treniruotėj tu neturi jokio lūkesčio. Net jeigu ir turi, tavęs, kaip sakoma, kalėjimo savo nepadarai. Vienas iš tokių, reiškia, sudėtingiausių dalykų lenktynininkui ir turbūt kiekvienam žmogui, tas vidinis pokalbis, kuris nenutyla. Ar jūs prisimenat nors vieną minutę savo gyvenime, kada nebuvo minčių jūsų galvoj? Aš galiu įtarti, kad jeigu skysčio, kuris veikia smegenis, kiekis buvo didelis, tai kažkuriam tai laikui minčių gali ir nebūti tam vairavimo raumeny.
Nes iš principo mes vairuojam su smegenim, kitaip tariant, tegu lieka ta formuluotė tokia netinkama kalbininkų prasme. Mes vairuojam su galva, bet vairą laikom rankomis ir sukiojam, o pedalus minkom kojom. Bet viskas atsitinka, kas, kaip sakoma, tai, kas įvyko mūsų toj vietoj, kur būdavo šukosena. Aš apie save. Tai va, tai tada gaunasi, kad, reiškia, šitas ir yra tikslas išmokti ne tik tai stabdyti, sukti vairą, matyti kitus dalyvius, bet, reiškia, pažinti save, kokiom sąlygom mano psichika, mano protas dar sugeba, kaip sakoma, išlaikyti dėmesį pritvirtintą prie to, kas. Taip. Kas yra jo taškai? Esanti informacija, pavyzdžiui, žiūrovai, jeigu... reiškia, kur pasaulis kartingisto arba tas, kas važiuoja ant asfalto. Tai tik tai pilka asfalto spalva. Ten, kur yra balta juostelė plonytė, ten ir pabaiga to pasaulio. Už jos prasideda žalia spalva, kur žolytė, kur visiškai mes neturim sukibimo. Tada gaunasi, kad, reiškia, man reikia išmokti, aš pradėjau apie periferinį regėjimą ir nušokau. Mane sugrąžinkit, jeigu aš kur nors pabėgsiu, nes, kaip sakoma, atlėkia kažkokia mintis ir numuša nuo bėgio. Tai, va, žiūrėkit, aš sustosiu, reiškia, žiūrėdamas į kamerą, sustabdysiu rankas, tada, kai aš nebematysiu nykščio, aišku, biskį nesimetrinis, bet jūs man atleiskit, metai savo daro. Dabar, reiškia, įsivaizduoji, koks protui informacinis krūvis. Tai va, reiškia, čia, jeigu tiek bandyti apsižiūrėti. Bet man nereikia, aš norėčiau matyti tik tai kamerą. Tai yra vadinamas periferinis regėjimas. Jeigu atsisėdat vairuoti ir nesusimastot apie tai, kas vyksta su jūsų regėjimu, tada kaip lenktynininkas, kaip sakoma, jūs rizikuojat. Dėl ko? Todėl, kad tik tai važiuojant žiedinėse lenktynėse starto metu, tau reikia tokio platesnio regėjimo. Reiškia, dažniausiai tai būtų 60, kitaip tariant, laipsnių, iš čia žiūrint, toks, čia mums apriboja, jaudintis pradėjau, kad nesuklaidinčiau. Čia migdysis ir migdysis, gal nežadinkit iš karto aš vėl. Tada... Jo. Man, kaip sakoma, patinka kalbėti, o ne skaityti. Tai, reiškia, tas darbinis ekranas, kuriame mes turėtume, reiškia, skanuoti ir ieškoti tos informacijos, yra nedidelis. Jis va toks, kaip sakoma. Tai ką tai reiškia? Jeigu, tarkim, mano dėmesys pritvirtintas čia arti savęs, tai aš galbūt kažko galiu nepamatyti. Ne? Tada gaunasi, kad tam nedideliam ekranėlį aš turiu labai skanuoti informaciją toli nuo savęs, kad pakankamai būtų laiko suvokti, ką aš matau ir padaryti tinkamą sprendimą, kad pasirinkčiau, reiškia, man naudingą ir susijusią su tuo, ką aš darau, informaciją. Jeigu aš stabdau, tada, reiškia, kaip sakoma, neturi būti jokių pašalinių minčių. Kitaip tariant, ką aš norėjau visą šitą ilgą litaniją pasakyti. Dar, reiškia, jeigu prisimenat, kad nebuvo jūsų galvoj nei minutės, kada nebuvo minčių, tada gaunasi, kad vairuojant protas, jeigu jis neįdarbintas tikslingai, tai tada jisai gali generuoti bet kokią idėją, bet kokį, kaip pamatyti, kaip sakoma, objektą ir tai bus trukdis, distraction, kaip sako tie mūsų anglai, ne? Tada gaunasi, kad lenktynininko pagrindinė pareiga išmokti nuo to momento, kai užsideda šalmą ir sėdi už vairo jau, reiškia pasisakyti savo, kad
Čia nieko nėra, ką galima sugalvoti, čia viskas matosi, jaučiasi ir girdisi. Ir pagrindinė mano proto užduotis nuolatos valdyti mano regėjimą, nukreipti į sekantį veiksmą nei per anksti, nei per vėlai. Tada gaunasi, kad tokiu būdu jūs padarot pakankamai, kaip sakoma, stabiliai funkcionuojantį proto būseną. Nes iš principo mes dabar galim visi palenktyniauti čia, aš duosiu užduotį. Vairavimas yra būtent protinis darbas, kurį galima susimuliuoti čia būnant. Dabar, reiškia, visi pabandykite savo paskaičiuoti mintise, atiminėdami po 3 iš 100. 100, 97, 94, tai yra protinis darbas. Tada, reiškia, beskaičiuojant aš jums duosiu dar vieną protinę užduotį. Ir jūs turės jūsų pareiga nestabdyti to countdown, padaryti, ką aš užsakysiu ir man pasakyti atsakymą. Nestabdant. Pabandom. Reiškia, atiminėkit po 3. 2 kart 2. Kas atsitiko? Ką? Atiminėjimas sustojo. Tai vat yra dėmesio sutelkimo poreikis vairuojant. Mes neturim teisės įleisti jokios kitos mintis, negu tos, kurias mes įsigryninam, mokindamėsi, treniruodamėsi, ar tai ralis, ar tai driftas, ar tai žiedas, kad, kaip sakoma, būtų minčių ekologija. Kad, reiškia, ta mintis ir yra tas, vadinkim, pagrindinis agentas darbinis, kuris nulemia, kas bus. Taip. Jonai, kaip yra patarimas su sirgaliais komandos arba palaikančiaisiais, kai greičio ruožė, žinai, yra visaviškius, ten musuojančius, ar sakai, kad nesirodykit, nes vienus tai įkvėpia, kitiems tai yra distractions. Jo, tai aš galiu pasakyti, reiškia, kai buvau šiek tiek jaunesnis, praleidau nemažai laiko, keletą sezonų pasaulio ralio čempionate. Ir žinai, gavosi taip, kad manęs klausė, o ką tu čia darai? Kurie mato, kad aš visą laiką sukosi aplinksmą. Nu, tai aš ieškojau ir taip bandžiau pasiaiškinti, kad aš kaip treneris, kad ten mintis ten. Iš principo, reiškia, aš bandžiau savo sportininkui sukurti harmoningą aplinką, kurioje jisai, kaip sakoma, nebūtų veikiamas tų kažkokių tai nei žiūrovų, nei jisai turi, kaip sakoma, sąmoningai skirti laiką, kada reikia save atiduoti tiem žiūrovams ir galiam, ne? Bet tu turi sugrįžti vėl atgal į rolę. Kitaip tariant, reiškia, vienas psichologas Diltsas tokią piramidę sugalvojo rolinę. Jinai labai, kaip sakoma, gerai leidžia suprasti save, kaip aš įeidinėju į rolę. Dabar aš seminaro kalbėtojo roliai, bet tik buvau senelis prieš ateidamas čia. Dabar išeisiu ir vėl eisiu pas anūkus arba susitiksiu su draugais. Jūs turbūt sutiksit, kad jūs su kiekvienu žmogu, net dažnai mes to nepastebim, kažkaip specifiškai kitaip bendraujam. Jeigu dabar su Adamkum jums reikėtų pakalbėti, tai, kaip sakoma, su didžiulė pagarba kažkur, tai kažkam mes, kaip sakoma, kuo didesnis autoritetas, to, kaip sakome, mes save padarom mažesniais dažniausiai. Bent aš savyje suradau tokį minusą, kad aš tu tą principą neišsaugau. Jūsų komandos kuruojamos sirgaliams leidžia ten mojuoti greičio ruože? Mojuok kiek nori, jeigu lenktynininkas, protas įdarbintas ir tu supranti, kad tu privalai, tavo pareiga, lenktynininko, bet kurio, nesvarbu, ar tai driftas, ar ralis, ar mano pareiga, reiškia, balansuoti tą masę, su kuria, reiškia,
tas naujas mano kūnas, kuris 1,5 tonos ar kiek dabar sveria, mano užduotis, reiškia užtikrinti tinkamą poziciją mano naujo kūno ant kelio atžvilgių posūkio ir matyti kiekvieną centimetrą trajektorijos, kur aš noriu, kad mano ratas važiuotų. Kam to reikia? Reiškia, nes tai yra scenarius, kuris gimsta mano galvoj ir tampa įsivaizduojamu būsimuoju pėdsaku mano rato. Tada, kas gaunasi, aš turiu, vadinkim, užduotį. Kitaip tariant, mano vaizduotė, mano smegenis savo pačiai smegenims duoda užduotį, kaip turi būti pasuktas vairas, kaip turi būti paspaudžiuti pedalai, nes mesgi negalvojam, kaip sukt vairą. Mes tiesiog žiūrim, pasirinkam taikinį ir jį judam. Tada gaunasi, reiškia, ypatingai reikia, kaip sakoma, tylos ten, kad būtų tik raudoni objektai, kurie naudingi, susiję su to, ką aš darau. Jeigu mūsų dėmesys ar į regėjimą papuola, ko mes nenorim, aš atsimenu, vis naudodavau pasakojimui, buvo toks autokroso lenktynininkas Dalius ir Molėtuose buvo ralikroso, autokroso trasa, kur visai vienam posūkyje buvo beržas, stovėjo beržas gražus. Ir kiekvienais metais tas lenktynininkas Dalius užkliūdavo už to beržo. Ir niekaip jis negalėjo sutvarkyti savo regėjimo, kad nežiūrėti kliūtį, o žiūrėti į kelio paviršių šalia kliūties. Jeigu jūs važiuojate dabar Lietuvoje idealu treniruotis ralistam savo regėjimą arba žiedininkam, nes daug duobių dar likę miestuose. Jeigu jūs nenorit trinktelti savo pakabos, tai žiūrėkit į kelio paviršių šalia duobės ir niekad neįvažiuosit. Va tai yra, kaip sakoma, protas, darbas protui ir tada jisai neturi galimybės primesti jum kažkokiu tai pergyvenimu dėl praeities ir abejonių dėl ateities. Kitaip tariant, minčių higiena, kaip čia nei psichologija, nei ką, bet iš principo, reiškia, tai, ką kalbu, pavadinta kaip psichologija. Bet iš principo, reiškia, ir vairuojant lenktynėse, bet kokiose, reiškia, yra sistemingi, pasikartojantis situacijos scenarijai, kuriuos tu gali, kaip sakoma, susireitinguoti pagal save, pagal tavo, kaip sakoma, pasaulio supratimą, pagal tiek, kiek tavo aktualu tos varžybose, kuriuose tu norėsi dabar kažkokį tai rezultatą siekti. Duokit kokių klausimų, nes aš labai daug kalbu ir... Kaip su tuo medžiu jūsų tą kultinę frazę, žiūrėti kelią neįme, žinai, išeina, stovi tas molėtų beržas išoriai. Tai čia yra treniruotė, tą reikia ugdyti sugebėjimą, reiškia, įsivaizduokit, kad jūsų dėmesio nukreipimas yra lyg tai, reiškia, būtų pritvirtintas jums prožektorius ir ten tamsoje jūs ieškot informacijos, ten, kur nukreiptas prožektorius, ten apšviesta. Ir tada gaunasi, kad ten, kur mes žiūrim, ten mūsų smegenys automatiškai apdoroja tą informaciją, procesinąją. Jeigu aš ne ten nukreipiau, tai man netinkama informacija apdorojo tas mano kompiuteris. Ir viskas. Kitaip tariant, reiškia, tada bet kokią pašalinę nesusijusi mintį, kitaip tariant, pas lenktynininką, jisai stabdo į posūkį ir mato posūkio pradžią, bet jisai tam, kad padarytų gerą trajektoriją, jam reikia įsivaizduoti, kur yra posūkio pabaiga erdvėje randasi, į kur man reikia tą didelio. Įsivaizduokit ralistą, kuris važiuoja ten ant 180 rovamperą, ne? Per tokius nematomą kalnelį, gan greitas posūkis ir
Be įsivaizdavimo, kaip aš norėčiau, koks čia turėtų būti scenarius ir į kur aš turiu, tu niekad, reiškia, nepasuksi to vairo tinkamai. Tu priverstas būsi važiuoti lėčiau, daryti daug korekcijų, rezultate, kaip sakoma, tavo įveikimo greitis nebūs pats optimaliausias. Tada gaunasi kaip klaida. Jeigu, tarkim, nepabaigus kokybiškai automobilio sulėtinimo į posūkį, tavo mintis peršoka į priekį, tai tada ir gaunasi, kad tavo arba prastas, reiškia, stabdymo pabaiga, kitaip tariant, per anksti leidžiu savo dėmesį pereiti. Teisėjam biskį liūdna, neįdomu, ką? Ne, aš noriu pasakyti, kaip iš teisėjų pusės, ar ne, 1000 kilometrų lenktynės. Tai dažnu atveju tie lenktynininkai, aš nežinau, kur jie susikoncentruoja, kad jie vėliau nemato. Jo, tai... Nes Jonas neleidžia Šiaip visiems savo klausytojams, su kuriais teko bendrauti, siūlau, reiškia, kas liečia Palangą, visuomet įveikus tą paskutinį, taip vadinamą šikaną, praplėsti, pereiti prie periferinio regėjimo ir praskanoti, kas ten varžybų vadovo bokštelėje. Jo, tarkim, galbūt va, tų geltonų, kur posūkiai, kodėl, jeigu jisai tą savo prožektoriuką nuleidęs ten, kur, tarkim, pirmas šikanas, kur reikia neužkliūti, ten kažkada tai būdavo padangos ir užkliuvimas baigdavosi labai nemaloniai, praleis bemėgiam naktim. Aš esu pats nekartą tą, kaip sakoma, sudalyvavęs su savo sportininkais bemėgėse naktise. Tai čia tikrai pamatyti tą vėliavą yra, kaip sakoma, iššūkis, jeigu tu tikrai dar nesijauti, neturi pasitikėjimo savim, kad tu gali leisti tokiu greičiu. Kitaip tariant, yra automobilio galimybių ribos, kurios labiausiai, reiškia, nuo techninių parametrų ir naudojamų padangų priklauso. Bet ar yra manęs kaip žmogaus fizinio individo? Tai šičia yra dvi galimybių ribos. Mano fizinė galimybių riba, ką mes neseniai nustatėm su kineziologais, kad mes visi asimetriški, o sėdint dar dažniausiai atsiranda, kaip sakoma, dar visokie dalykai, kad ten dingsta jėga ir principai jautrumas ir viską. Tai reiškia, mano fizinio galimybių ir mano protinių galimybių riba irgi yra, kaip sakoma, va tą, ką mes ten bandėm išlaikyti dėmesį, tai su protiniam galimybėm. Kaip aš pasuksiu ar paspausiu pedalą, yra mano fizinė galimybė. Tada, reiškia, jeigu aš važiuoju greičiau, tada man reikia labai daug energijos nukreipti, kad, kaip sakoma, net ant simuliatoriaus aš, pavyzdžiui, dar padedu biskį, konsultuoju sportininkam, tai pačiam man reikia suderinti tą automobilį, tai aš pajaučiu, kad kuo greičiau važiuoji, tuo greičiau išsenka tavo tas resursas ir tu pradedi, kitaip tariant, tavo dėmesys pradeda migruoti. Ir jau tu nebegali, kaip sakom, atlikti kokybiškai, jau prasideda korekcijos. Tai vat, klausimai. Jonai, Karolina minėjo į stresą 3 variantus, kaip žmogus normalus reaguoja. Bėg, kovok, arba slėp, arba sustok, ne? Kadangi tie sportininkai nesakė normalių dalykų, juokavo per pertrauką, kad užsidėjus šalmą mūsų mąstymas turbūt pasijungė tik į kovok. Klausimas. Mažas incidentas pasoja. Mažas incidentas. Ratai vietoj, kojas vietoj, gal vėliau. Bet aš padarau. Aš padariau, paradau kažkiek tai sekundžių ir dabar 2 modeliai. Davai varom, atsigroti reikia, ką praradau, gal ištekiau iš trasos trumpam, ne? Ar daryti vis dėlto pertrauką, kad nepereidžiau į stresą? Gerai, du dabar. Labai paprastas dalykas į tavo pasakymą varyti ir atsiimti laiką, tai jis neįgyvendinimas, todėl kad laiko nėra. Tai, ką tu padovanojai savo varžovam,
Tai ir yra dovana. Pasivyti laiko, kažkaip važiuoti greičiau, negu kad tu važiavai iki tol, nėra galimybės. Tai tas galvojimo kelias atkrenta. Tada, kaip sakoma, tas atsitikimas, kuris atsitiko su manim, bevažiuojant, reiškia, yra kažkoks tai ženklas, kad aš buvau per arti savo galimybių ribos ir ją peržengiau tiek, kad jau nebegalėjau grįžti į saugią dalį. Nes ko skiriasi saugus vairuotojas nuo lenktynininko? Saugus vairuotojas turi aiškiai išmokti pajausti savo galimybių ribas ir savo vairuojamą automobilių. Gaunasi, kadangi tas automobilis mūsų kūno tęsinys, tai mes kaip ta beždžionė banana su pagaliu išmoko, kaip sakoma, manipuliuoti ir įsitraukti iš psichologiniai tie tokie buvo eksperimentai daromi. Tai, kad per kiek laiko smegenyse, kaip sakoma, susijungs nauji neuroninės jungtis, kad lazda taptų kūno dalim ir tu ją operuoji. Tai mes iš automobilio darom, kaip sakoma, tą patį, savo kūno tęsinį. Ir aš, aišku, taip. Bet tada gerai suprantu, kad esam dviese, tai turbūt protinga pasakyti šturmanui, kad kiek šaldyk. Jo, tai... Incidentą atšaldyk, nes gali būti, kad tam turbūt nėra taip paprasta. Turėjau... Daug ukrainiečių turėjau, jų kitoks mentalitetas, ralistų. Tai pas juos į stenogramą liepdavau įrašyti, jeigu tik kažkokia tai vieta, kad būtų šturmano pasakyta dyši. Dyši. Kodėl dyši? Todėl, kad kai sudėtingesnė situacija, mes priešingai, negu kad mums reikia, mes stabdom kvėpavimą. Ir bloginam situaciją. Deguonis yra pagrindinis kuras. Jūs tai lietuviams sakot ir tai tikrai veikia. Ačiū už patarimą. Kiekvienoj tiesioje darau 2-3 įkvėpimus, nes turi laiko. Jo, o prieš kažkokią sudėtingesnę vietą arba, reiškia, prieš stabdymą kažkokį tai, kur reikalauja to tokio tikslumo, tas metodas, kurį va čia mes mokėmės, iškvėpimas yra būtinas, kaip sakoma. Beje, jūsų kvėpavimo pratimas padeda ir tiesiųjų atstumą matuoti. Kiek spėjai įkvėpti. Tai yra visai, 500, turi keliumą. Nu jau. Čia humor. Dar vieną klausimą. Kiek jumis pažįstu, profesoriau, niekad nemačiau praradusios savitvarkos ar pasakyti. Ar yra situacijų, kad jūsų auklėtiniai ką turėtų padaryti, kad jūs nusikeiktumėt, pavyzdžiui, kaip promaščias? Mane taip išauklėjo mama, kad aš, kaip sakoma, esu dvigubas. Matomas ir nematomas. Kunkuliuoja manyje tos emocijos. Aš taip pat gyvas kaip ir visi kiti. Kaip sakoma, tik tai per eilę metų pavyko, kaip sakoma, išsigryninti reakcijas į tos nukrypimus nuo normos. Kas labiausiai padėjo, tai meditacijos. Aš aišku tokią, kaip sakoma, naudojau ir savo sportininkam. Vienas neįgalusis yra, kuris, kaip sakoma, netinginys, toks Gintaras Šalkauskas, jis čia kačerginiai stebina visus su savo to BMW sveikus aplenkė, pasivyvo šitoj vietoj lūžęs stuburas, nuo čia jis nejaučia kūno. Tada kaip balansuoti su ta 1,5–2 tonos tas BMW, su kuriuo jis tenais. Net ant ledo. Čia dabar šiais, kiek buvo to Winter Games'o, jis visur ten, kaip sakoma, kai kurios net laimėjo. Tai, reiškia, jisai meditavo, aš labai svajojau, kad gal jam ta meditacija kaip nors ir tas stuburo skausmus pamažins. Pradžioje ir buvo panaši reakcija, bet ten guided meditation, ten eina 2, ten, kaip sakoma, pagal vieną Nobelio premijos laureato atradimą padaryta meditacija, kad į vieną, būtinai ją reikia klausyti su ausinėm, į vieną pusrutulį eina
tarkim, 300 Hz dažnis, o į kitą 309. Labai mažas skirtumas ir tada smegenys mūsų, kad kompensuoti skirtumą, pradeda vieną su kitą, vadinkim, komunikuoti. Ir tai ir yra tikslas, priversti mum, kitaip tariant, jeigu mes dešiniarankiai, aš nežinau, ar tai tiesa, ar specialistai patvirtins, jeigu aš dešiniarankis, tai mano dominuojantis yra pusrutulis kairės. Dabar, bet kairiam yra logika ir mažos detalės, o dešiniam pusrutulį yra intuicija, yra big picture. Čia small pieces, čia big picture. Kaip įveikti posūkį? Tik su kairiu. Jeigu tu strese, tai tavo avarinis režimas ir tavo smegenis yra tame dominuojančiame pusrutyje. Ir automatiškai tada ta logika pasileidžia, bet tu, kaip sakoma, nebūsi greitas. Taip. Aš vis tiek neleisiu išsisukti nuo klausimą, kiek aš jūs žinau, niekaip. Kada paskutinį kartą jūs šiaip bet kokią situaciją išvedė iš kantrybės, kad tikrai nusikeikia? Nes iki dabar aš galvoju, daugelis, kas jūs pažįsta, galvoju, kad jūs esate antžmogus ir jūs nejaučiat stresą. Būda. Aš čia prisipažinau, papasakau, kad man kojos dreba prieš pradedant kalbėti, drebėjo. Bet jūs to nematėt. Bet Jonai, buvo situacija. Kada paskutinį kartą pas jūs gyvenime buvo tokia situacija, kokia jinai buvo, tai detalių galbūt nereikia, ar tiesiog paėmėt ir pasikeikė garsiai, ar susitinko kažkokią tai turėjo reakciją, kurios nenorėtume turėti. Buvo, dar aš buvau jaunas lenktynininkas ir buvo lenktynės, aš buvau Sovietų Sąjungos rinktinės narys, tai mus veždavo į tas socialistinės šalis palenktyniauti, ten buvo tokia taurė socialistinių šalių. Ir aš atsimenu, reiškia, mums duodavo, kaip Sovietų Sąjungos, reiškia, lenktynininkam teisę išsivežti 300 rublių ir, reiškia, dar 30 gaudavom dienpinigių. Nu, kaip sakoma, tais laikais tie 300 rublių pas studentą, tai reikėjo pasitėti, kaip sakoma, gauti. Ir tai ne visuomet tą visą sumą gauna. Ir gavosi taip, kad pas mus čia buvo, nežinau, jūs ne vienas turbūt neprisimenat, kaip atrodė parduotuvės, valgyklos, restoranų labai mažai buvo viešo maitinimo įmonės, kur ten ateidavai kvapas specifinis, pamėlynavusios vištos kokios nors ten matėsi, žinai, čia va, žilų plaukų savininkas, matau, šypsosi, jis dar turbūt prisimena. Tai gyvenimo kokybė, kaip sakoma, dabar jinai, superinė, tikrai, kaip sakoma, mes turim džiaugtis ir branginti tai, ką turim. O tada, reiškia, atvažiavus į tą Vokietijoje, pavyzdžiui, nebuvo tos šalia trasos jokių tų užsienietiškų, tokios buvo dolerinės parduotuvės, valiutinės. Bet, reiškia, reikėjo turėti valiutos, tu turėjai kažkur nupirkti. Tai aš atsimenu, Bulgarijoje labai norėjau kažką tai nupirkti, net laikrodį kažkokį tai. Ir reikėjo man susirasti, kur pasikeisti pinigus. Aš atsimenu, kad aš suradau sukčių, kuris mane gražiai išmulkino. Ir aš praradau viską, ką turėjau. Tada automatiškai buvo tikrai būsena tokia, kad atrodė, kad kažkoks akmuo užkrito man ant krūtinės, net įkvėpti sunku buvo, kai suvoki, ką tu padarei. Tai turi būti kažkas tai tokio. Tais laikais, tarkim, nebuvo. Aplamai, reiškia, iki 22 metų žmogus gyveno, galbūt jūs pataisysit mane, mes turim 3 dominantės. Maistas, dauginimasis ir dominavimas. Kodėl mes čia susirinkom? Todėl, kad jums patinka lenktynininkam dominavimas. O jūs dominuojate tam, kad turėtumėt galimybę daugintis.
Nu, ir viskas, 3 dominantės mūsų smegenyse. Čia yra tokie centrai po žievę, kurie, kaip sakoma, va šičia apie tą automatinį reagavimą ir apie tai, ką mes nevaldom, tai, kas nėra mūsų sąmonės lygmenyje. Tai tie centrai, kurie susiformuoja dėka mūsų kažkokios gyvenimiškos patirties, ir yra lemiantis dalykas, kaip mes elgsimės, kada situacija pasidaro arti ribinės. Tada, reiškia, tu tiesiog reaguoji automatiškai, ne? Aš turiu klausimą, grįžtant prie sporto, o kokie, pavyzdžiui, yra 2 efektyviausi pratimai, lavinant tą vizualizaciją posūkių, ypač tos dalies, kur tu ten visiškai nematai? Čia reiškia, čia 2 skirtingi dalykai. Vizualizacija tai yra, reiškia, treniravimosi metodas, kur, kaip sakoma, kadangi mūsų smegenys, kaip teigia mokslininkai, neskiria realybės nuo iliuzijos, tai tu įsimerkęs gali, reiškia, generuoti tas kažkokias tai situacijas, atkurti, kaip tau jautėsi. Jau dabar, kai darėte tą atsipalaidavimo pratimą, jūs, kaip sakoma, vaikščiojat po savo kūną. Tai čia vizualizacija yra, reiškia, puikus instrumentas, kad nevažinėt po trasą, o tiesiog, reiškia, gabaliukais gali išsitobulinti, išsigryninti savo veiksmų seką ir tuo pačiu dėmesio perkelimo seką į sekantį veiksmą, kad viskas būtų laiku. Tiesiog, reiškia, įsimindamas, kaip tu, tarkim, čia stabdai, kaip tu sukdamas jauti, kaip užspaudė tau į kairę, sukdamas dešiniuosius ratus, ten slydo, neslydo, tu pamatai, reiškia, kada ką tu turi. Tai šitas instrumentas superinis, čia yra pats galingiausias įrankis žmogaus saviugdoj, vizualizacija, vaizduotė, ne? O ta, kur tu nematai, tai tu, kaip sakoma, negali užsimerkti, tau reikia, kaip sakoma, erdvinis pajautimą tokį išsiugdyti, bet irgi sąmoningai tai darant, kaip sako. Kaip ugdyti? Nes jūs sakot, ką reikia padaryti, nu, o kaip padaryti? Čia yra learning by doing. Nėra varianto vizualizacijos, kaip sakoma, vaizduotės. Galima, tarkim, rasti instrumentų, kaip tą, vadinkim, periferinį regėjimą, nes jūs nustepsit. Reiškia, jūs, nors mes šešėlius nykščių matom, bet mūsų realus periferinis laukas, kuriame jau yra ryškumas ir kur mano smegenis gali suvokti tą informaciją, ne? Tai yra čia. Kitaip tariant, telefonai ir kompiuterio ekranai dabar didžiulis mūsų priešas dėl to, kad didesnė dienos dalį jūsų akių raumenys yra taip nustatyti, kad jūs matytumėt ryškiai čia. Kitaip tariant, su visais šitais ekranais mes prarandam savo periferinį regėjimą. Ir jį reikia atstatinėti. Paprastas pratimas, visiems patarimas. Man savo sportininkam duodu būtinai, reiškia. Imi kortų kaladę, nežiūrėdamas imi kortą ir ją vedi. O čia atsiranda jos vaizdas. Pradedi suprasti spalvą. Matai, tarkim, bet tu jos negali tiksliai. Kaip sakoma, tikslas užduotis yra pamatyti skaičiuką. Aš tas su karalius damas išmeti, nes, kaip sakoma, jas atpažįsti tas kortas iš paveikslėlio. O užduotis atpažinti kortą, nuskaityti. Tai jūs pamatysit, kad čia dar nieko nesimato. Reiškia, ir tik tai čia pradeda ryškėti to skaičiuko. Reiškia, tada dar vienas dalykas. Norint pagerinti tą suvokimą, mes turim sujudinti, nes mes, kaip sakoma, grobonės, gaudom tik judančius daiktus. Negyvų negaudom.
Vat ir, kaip sakoma, tada, kai prasiplės periferinis regėjimas, tada erdvinis suvokimas jisai gerės, plus, reiškia, šitoj vietoj sąmoningas tokiuose posūkiuose, sąmoningas žvilgsnio nutolinimas, ankstyvesnis. Kaip sakoma, dirbtinai privers save žiūrėti ten. Tada gausis, kad kaip čia taip, aš čia nieko nekontroliuoju. Bet kuriuo atveju tas galėtų būti kaip instrumentas. Pirmin. Taip, klausimas būtų toks kažkada su diskusijai su Karoliu Jovaiša, bet man visai įdomi frazė. Kalbant apie žiedinės lenktynės, jisai rekomendavo, kad vairuotojai, gal vadinkim, pradedantieji vairuotojai, fokusuotus visada vairuojant į 2 dalykus. Tai yra tavo paskirtas stabdymo taškas visoje ir visada turi apeksą kito posūkį, kurį tu turėti. Ir sakė visada dirbti va ties šitais pirmas, antras. Kiekvienam posūkį, kad taip aš įsivaizduoju, aš pats taip bandžiau šiek tiek, kodėl labiau gal įeina į tą raumenų atminti tokie dalykai. Tai klausimas būtų toks, ar manot, kad čia tik pradedantiesam reikėtų taip daryti, ar čia yra jau nuaidys? Šiaip, jeigu, paimkim tos patyrusius lenktynininkus, kurie tikrai jau turi pasitikėjimą ir jiems nebeaktualu tas dalykas, kaip sakoma, savo susismulkinti savo veiksmus, nebent po kažkokios tai pertraukos didesnės. Tai vėl reikėtų pradėti, reiškia, susirinkti savo tą puzzlą iš gabaliukų, kad tikrai, kaip sakoma, būtų tas paveikslas, kurio mums reikia. Bet kalbant apie va šitą eilės tvarką, dar dadėsiu vieną prie Jovaišo šito pasiūlyto varianto, kad pirmiausia, reiškia, mes sutelkiam dėmesį iš toli, kur yra mano, reiškia, posūkio pradžia. Man, kiekvienas turim savo supratimą, ne? Matau posūkio pradžią, tada, kada bet aš iš toli tai darau. Ne, aš naudoju tik tai tam, kad bendrinis, kad kiekvienas lenktynininkas taip turi. Matau, kur mano bus posūkio pradžia, tada priklausomai nuo to, kokiu greičiu atvažiuoju, mano intuicija nusprendžia, kurioje vietoje aš stabdysiu. Aš turiu tokią, reiškia, numatęs zoną, kur galėtų būti mano stabdymas prasidėti, bet tai nėra taškas. Priklausomai nuo to, reiškia, kaip intensyviai man pavyko atvažiuoti, reiškia, iki tos zonos, ten aš ir, jeigu aš greičiau įsibėgėjau, tada aš šiek tiek anksčiau stabdau, jeigu mažiau įsibėgėjau, tada aš biskį, reiškia, tai yra zona. Bet pirmiausia dėmesys, reiškia, yra posūkio pradžia, tada surandu stabdymą. Kam stabdymas? Stabdymas yra posūkio pradžiai, kad būtų stabdymas pabaigtas taip, kad jis dar kaip sakoma, nepilnai pabaigtas stabdymas, kad priekiniai ratai būtų dar stipriai prispausti, bet jau, reiškia, greitis tiek redukuotas, kad aš galiu stabdymo tą energiją panaudoti išorinio, tarkim, aš visą laiką kalbėdamas įsivaizduoju dešinį posūkį, tai man reikia užsispausti, paimti tą, reiškia, jėgą, kuri spaudžia tiesiai stabdant ir pritaikyti kairiajam priekiniam ratui, paveržiant tą vairą, nepabaigus stabdyti, nes visą tada automobilio masė užgriūna ant to kairio rato. Ir viskas, aš jį tada įrėmiau ir, kaip sakoma, va tas išsifraktavimas visų tų procesų, kad aš aiškiai turėčiau supratimą, kad aš stabdau į tą vietą, kur man reikia, kad būtų mano ratas prispaustas, tas išorinis. Suprantamai čia išstenėjau? Klausimas.
reidininkai, mes neturime antros etapo, mes manom tik vizualiką ir nežinom, kas toliau eis, nėra galimybės susipažinti. Ir čia turbūt nieko neišrasti. Tiesiog, ką matai, tą dainuoji ir kai atsidaro, tada žiūri toliau. Aš nuo tokio ralio pradėjau. Ką? Nieko neleido. 3,5 tūkstančio kilometrų, 3 naktis. Raliai tik naktim, 10 valandą vakaro būdavo startas, iki ryto, biski pertrauka ir vėl... Bet mes nieko nesugalvosime ekstra. Iš principo, reiškia, pagrindinis dalykas priklauso vėl nuo automobilio. Tada mūsų automobiliai buvo vežimai tokie negyvi, nemanevringi. Tai mums reikėdavo prieš ten, kai už kalniuko nežinai, kas laukia, tai tu paimi, padarai tokį slydimą, sugeneruoji, kad automobilis jau būtų išėjęs iš pastovaus judėjimo, kad jisai jau pasirengęs daryti, ar gal aš atspėsiu, nu aišku, reljefas ir road reading, tai yra numeris 1 šitoj situacijai. Nuspėti ir, kitaip tariant, visuomet reikia savęs skatinti, nuspėlioti, kalbėti, va čia bus lėtėjantis pats, čia greit galiu važiuoti, čia kaip sakoma, turiu stabdyti, nes siena. Žinai, tai tada road readingas yra toks dalykas. Tai mes nuo to pradėjome, mano karta ir vyresni. Paleidė jas skersą ir, žiūri, kad už kalniuko posūkis į dešinę. Tai perverti, nes lengvai. Kai jis lysta, tai tu turi per didelį manevringumą, jis visą laiką dominuoja ir tu jį gali panaudoti. Jeigu tu važiuoji tiesiai, tai automobilis dažniausiai staigiai pasukus vairą, jis turės nepakankamą manevringumą. Ir tada tu gali, nejauku, gali nulėkti kažkur tai nuo kelio. Ar atsakiau? Išdžiuvo burna, reikia antrą. Tai čia yra lenktynininkų maistas. Kaip sakoma, tikrai tie visi procesai, kurie vyksta mūsų smegenyse, tai yra elektrinio impulso peršokimas tuose sinapsuose, kur nėra kontakto. Yra arti vienas šalia kito ir turi tas galvojimo mūsų, reiškia, tas scenarius, tie procesai, kurie vyksta mūsų galvoje, turi, reiškia, elektrinis signalas peršokti. Tai vandens buvimas yra pageidautinas. Jonai, Karolina darė keletą pratimų atsipalaidavimų kvėpavimą, Ar jūs turite savo kažkokį mėgstą? Tenais... Jo, mano sudėtingos aplinka, todėl kad mes neturim laiko rezervo. Ir įdomiausias dalykas, dabar užvedėjant tokios temos papasakosiu. Reiškia, mokslininkai darė, kai atsirado magnetinio rezonanso galimybę matyti, kas vyksta gyvam žmoguje, mąstymo lygmenyje, jie nustatė, darė tokį eksperimentą, reiškia, žmogus turėjo reaguoti į kažkokį vizualinį stimulą, spausdamas mygtuką. Tai nustatė, kad tik tai po 9 sekundžių žmogus spaudžia mygtuką, įsivaizduoju. Tarkim, ką? Daug metrų. Tai mums netinka, todėl, kaip sakoma, šitą aš panaudoju informaciją. Ten, kaip sakoma, nedinamiškas, jis guli ten tam magnetiniam rezonatoriui, žiūri į ekraną ir turėdavo į paveiksliuką ar su kairė, ar su dešinė ranką paspausti, priklausomai, žinai. Tada, reiškia, dasikosiau iki tokios informacijos, kad vis tik tai mūsų protas, reiškia, išeinant iš tų centrų, kuriuos mes įsiugdom patys, apdoroja tą informaciją, padaro sprendimą ir greičiausiai per pusę sekundės supažindina mūsų sąmonę su tuo sprendimu.
protas eina autopiloto. Dažnai yra kitų mūsų sprendimų, kurios mes negalim paaiškinti, kodėl aš taip įveikiau tą posūkį, kaip aš jį padariau, kaip aš tą situaciją išnarpščiau. Ten tiesiog, kaip sakoma, reiškia, tada žinant tą, reiškia, labai aktualu, reiškia, sutvarkyti fundamentą, tą bazę duomenų, kurios naudoja mano protas. Ten neturi būti klaidinančių teiginių. Tada dar vienas toks arkliukas, kur aš labai vertinu, taip kaip vizualizacija yra stiprus instrumentas, tai požiūris yra kitas dalykas, ant kurio mes šuoliuojam savo gyvenimo link. Nes jeigu požiūrėje yra dalykas kažkas tai, ką aš išgirdau restorane, ten kaip sakė, aš tai čia gazo nenuleidžiu, aš čia šoku. Ir tau, kaip sakoma, nuskambėjo, kad, sektinas pavyzdys, aš irgi noriu toks kietas būti. Mes visigi norim būti dominuoti. Tada ten nežinia, ko bus, kaip bus požiūrėje kažko. Taip. Šiaip labai nėra įžanga, norėjau paklausti dėl tų, kaip minėjom, sportininkai yra norintys dominuoti žmonės, tai yra normalų sportą. Dabar ego yra labai didelis pas kai kurios tokius dalykus, jūs tikrai esate per savo karjerą N+ mokinių praleidę. Mano klausimas toks, kiek yra pravartu turėti didelį ego, kada reikia jau sumažinti ir nuleisti žmogų ant žemės? Tas ego pasireiškimui turi būti sąlygos. Tenai sėdint su šalmu, aš vieną repliką norėjau pasakyti, tai įterpsiu dabar čia į tą. Jeigu nusimušiu nuo temos, tai sugrąžinkit. Iš principo reiškia, tas ego yra, kol neuždėtas šalmas ir yra tie tokie jungtukai, kaip sakoma, sąmoningi. Mes sąmoningi viskas, bet kai didi šalmą, tai tie jungtukai, pum. Ir tada pats stebė... Pasakydom, kad jie protą išjungė. Jo. Tai ego, jeigu žiūrėti į tą žodį ego, jinai samprata tokia gąsdinanti. Yra šaltinių, kad, reiškia, mūsų tikslas išsilaisvinti iš ego supratimo. Savęs, kad aš esu dalis, mes visi esam vienas, kažkokia tai, kaip sakoma, substancija energetinė. Ir taip. Tai va, tai ego jis pasireiškia ne visada, tiesiog, kaip sakoma, kada tavo protas persijungia į tai, kas dabar tavo aktualu, tu nori, kaip sakoma, tu nori būti pirmas. Nu, tada automatiškai toks iš 100 dalyvių, pirma viena vieta tik viena. Tai tu arba gali būti pirmam 100, arba gali būti nugalėtojas. Antras tai pirmas pralaimėjęs. Tada šitoj vietoj, galvojant apie tai, nu, tas, vadinkim, galėtų būti kliūtis, bet, reiškia, visuomet mes realiai suvokiam savo galimybės. Ar mano inventorius yra tas, kur konkurentiškas pilnai ir nėra nė vieno stipresnio, ne? Jeigu yra inventorius bent kuriuo parametru stipresnis, tai tikėtina, kad aš nebūtinai būsiu, kaip sakoma, nugalėtas. Nu va, tada prasideda žmogus po inventorius, ne? Kadangi automobilių sportas yra kolektyvinio sporto šaka, dar dalinai nemažai priklauso nuo personalo. Kaip ten bebūtų automobilio patikimumas ar ten, tarkim, pasikeitimai, jeigu mes tą 1000 kilometrų varžybas paimtume, tenais aktualu, kaip sakoma, išnaudoti tas nestandartinės situacijas, kada ten geltona vėliava ar kas, ar ką leidžia taisyklės, kur, kaip sakoma, aš galiu pataupyti tą resursą. Nu, va, tai... Taip. Aš noriu dar grįžti prie tavo klausimą. Nu. Visiškai
Jo, aš čia nušokau ir pamiršau. Yra verslininkai, pavyzdžiui, Šarkašas. Ten ego būna didesnis negu jų verslas. Kaip tu juos suvaldai? Dalis yra štai sportininkų foringai, bet dalis yra važiuojantis pinigai su pats kiekvieną. Ir esu ne kartą matęs, kai tu ten susitvarkai. Ką tu jiem pasakai? Ką jie man nežinau? Aš okei ir tu okei. Pagrindinis bendravimo principas. Jeigu tu būsi aš okei, tu čia tik tai būsimas čempionas, tai tada niekas neveikia. Aš okei ir tu okei. Ir kartingė labiausiai trukdo tėvelis ir mamytė, kada važiuoja į varžybas su vaiku. Nes atsineša iš namų tą santykį, kuris yra pagristas tuo. Gerai, verslininkas, jis vakar ten milijonus vartė, kiek jis kaip penktadienį iš ryto atskrido ir visą. Jo, tai... Reikia išjungti ir sakyti, dabar biškai pamėtiniausia mane. Jo, kaip sakoma, paskutinis projektas tai buvo toks komplikuotas, nes ukrainietis, jisai, kaip sakoma, kriptos valiutos specialistas, tai po kol kas aš neturiu, kaip sakoma, aš turiu reputaciją jo akyse, bet dar aš tų tokių planų siūlo galų neturiu, kaip sakoma, kad galėčiau pilnai padėti jam save pamatyti tam pasaulio kūrime. Bet, reiškia, su tais, kuriais pavyksta biskį ilgiau pabendrauti, tai, reiškia, pagrindinis tikslas padėti žmogui suprasti, kad tai, kad jis uždirbo pinigų, tai nereiškia, kad, reiškia, jisai pats geriausias, nes jie save vertina dažniausiai taip. Kad tu čia ubagas, aiškini. Tu kiek tu turi pinigų, ne? Jeigu pagal tą prizmę, taip, pasiduodu, aš nesu šitoj vietoj protingas, galbūt. Bet aš net ir neskiriau dėmesio tam. Pinigų darimą mane taip išauklėjo. Aš, kaip sakoma, ir nežinau iš kur, bet atsiranda pinigai patys, bet aš jų niekad sąmoningai nedariau. Tada aš dariau tai, kas man patinka, tam, kam jaučiu potraukį, pašaukimą ir po kiek tai metų padėjo mano mylimoji pripažinti man, kad tai yra mano pasaulis. Aš nebandau grįžti virš. Aš dirbsiu visą sezoną, tai aš noriu grįžti prie to. Tada mes bendraujam su to žmogum ir aš padedu jam suprasti, kad automobilių sportas tai tokia žmonių veiklos sritis, kur egzistuoja savo dėsniai ir dėsningumai ir principai. Ir tavo turtingumas, ir tai yra tik tai ta pirmoji pakopa, kuri leidžia tau nusipirkti inventorių ir leisti pinigus tom treniruotėm ir deginti benziną per išmetimo vamzdį. Viskas. Tai yra resursas, kuris reikalingas. Ir jeigu tu jų turi daugiau, tai tu galbūt gali nueiti aukščiau. Pasirinkti aukštesnio rango tas varžybų seriją ir pasiekti galbūt aukščiau. Bet iš principo, reiškia, vis tiek tai yra ribota. Niekados tas verslininkas, kuris jau sukūrė tą savo biudžetą ir gali mėgautis Porsche teikiamais malonumais, jisai niekad nebus greičiausias. Visuomet tie, kurie iš kartingo pradėjo savo, kaip sakoma, tos centrus. Ir dar viena labai svarbi vieta suprasti visiems sportininkam. Jeigu mano gyvenimo sąlygos man neleidžia skirti automobilių sportui daugiau kaip 51% savo aktyvumo, tada aš turiu mokėti įsikelti savo tikslą, ko aš galiu norėti siekti. Nes bus nepagristas, kuris, kaip sakoma, visą laiką tave traumuos, jeigu tu norėsi būti čempionas, o važinėsi, kaip sakoma, pas tave ir, reiškia, šeima, kodėl jaunimas iki 20, kol dar neturi šeimų, verslų, nieko, jie, kaip sakoma, važiuoja tikrai kaip
Nu, o dabar vakar dienos pavyzdys iš pirmos formulės. Paėmė Bachūrą, naują įdėjo vietoj Sainco ir jisai, kaip sakoma, sekundę atsilikęs nuo komandos draugo. Nu, tai yra, žinai, kaip sakoma, ir rodo, kad nėra jokių akmenų ant pečių iš gyvenimo, nei įsipareigojimo prieš šeimą, nei prieš ką, kaip sakoma, nu, tai jeigu tu esi verslininkas, jeigu esi jau šeimos galva, jeigu tu dar turi rūpintis, kaip sugeneruoti biudžetą, nu, tada automatiškai, reiškia, suprast, kiek tau lieka dėmesio. Nu, tas galvojimas apie pinigus autosportui, jis neprilygsta treniravimuose, tom mintim, kada mes vizualizuojam. Reiškia, iš principo, fiziškai pakanka 25% važinėti, treniruotis automobiliu. 75% turi būti arba gali būti mental. Kada aš naudojus, tai reiškia, iš to duomenų banko, kurį aš jau sukaupęs, aš galiu ten, kaip sakoma, skirti sistemingai treniruotės, daryti, kad vizualizuoti. Simuliatorius, aišku, yra vienas iš tokių instrumentų, kuris principė visai neblogai padeda sutvarkyti tą taimingą, taip vadinamą, ir vaizduotę į biskį duoda. Aišku, ten, jo. Tai kūriškas klausimas apie vandenį paminėjai ir vandenį prieš startą ilgesnių distancijų. Ką naudoti, ko nenaudoti? Su ilgom distancijom vandenį reikia pradėti nuo pirmadienio. Biskį užhidratuoti organizmą. Kiekvienas žmogus individualiai turi pagal savo. Bet jeigu per daug, tai būtų 30-50 km. Ne, tu neturėtum, reiškia, tą varžybų dieną tu neturi užpilti. Tu gali, kaip sakoma, net tas, jeigu ruošiesi važiuoti visą tą valandą ant savo galimybių ribos, tai tada tu net stiklinės negali gerti, nes čia apsunkins tave. Kitaip, ką? Kitaip tariant, ką valgyt. Kas bus reikėtas? Jo, tai yra, reiškia, kažkada tai savaitę praleidom Italijoje pas pirmos formulės tokį mediką, kuris sceną prižiūrėjo. Ir jo devizas toks: bakas turi būti tuščias, bet energijos pilna. Nu, ir galvokit, ką įdėti į burną, kad dar būtų tos energijos. Bet čia turi būti tuščias. Nu, aišku, 1,5 valandos jie ten važiuoja tą pirmą formulę. Tai, žinai, tai čia, jeigu long distance, tai tada išlipai ir iš karto nuėjai ką nors tokio, reiškia, kad maistas duotų pagal jo receptūrą, reiškia, angliavandeniai turėtų duoti 40% energijos. Kaip tą pajausti, ką aš čia suvalgiau, ne? Toliau 30 turėtų duoti riebalai, tai aliejų šaukštukas ant salotų. Ir trečia dalis 30% baltymai. Jo, tokia rekomendacija buvo, kaip sakoma, bet, reiškia, kuo arčiau varžybos, to mažesnė lėkštutė. Ir ten dabar tie yra energy barai, kaip sakoma, kurių dabar tiek priviso visokiausių, kad aš net nežinau, ką parekomenduoti, nes iš principo bijau visko. Nes parašyti galima, ką nori, o kaip patikrinti, nežinau. Tai kažkada tai mes naudodavom viską pas tos italus, nupirkę tos barus, energijos tos šokoladukus. Yra energijos geliai, bet į tai nepatogu, tai kaip sakoma, ten tiem... O vanduo ar tas sportiniai gėrimai? Šičia, vadinkim, kaip tas, jeigu mes daug prakaitojam, tai mes prarandam tos elektrolitus. Tai tada gaunasi, kad mums būtinai reikia, kad kitą dieną nebūtų nuovargio, atstatyti po važiavimo tos elektrolitus. Važiuojant, jie tiesioginio poveikio nedaro, tu netapsi akylesnis ar drąsesnis ar ką. Paprasčiausiai
Aš taip įsivaizduoju. Gal auditorija nesupyks, jeigu nukreipsiu klausimą į kitą pusę. Pats esi turbūt N čempionų Lietuvos išauklėtas. Nuo roko veikia ir Kausko ir panašiai. Kaip matai šiai dienai mūsų žvaigždės? Kas čia darosi? Benediktas, Dakaristai, šitas Monstravo gyventojas Raišys. Kaip gal gali biškai patvirau būti kitiems įdomu? Kaip aš matau? Raišys, nežinau, žiūrėjau, kas stebėjau. Aš noriu pasakyti, kad... Ir šitas Tauragiškis, Baciuška, pirmas čempionas. Taip. Aš skaityčiau, kad tą kelią, kurį pasirinko Baciuškos tėvas, yra vienas iš, kaip sakoma, perspektyviausių, pasiekiamas Lietuvai. Vadinkim, Benas, kurį parinko kelią, jisai, kaip sakoma, sunkus biudžeto formavimo prasme, reiškia, Baciuškos žymiai menkesnis ten tas biudžetėlis ir konkuruoja ne su monstrais, ne su globalistais, o su paprastai žmonėm tokiais. Jo, tai mano supratimu, reiškia, mes negalim lyginti kartų, nes kiekviena epocha turi savo ypatumų, reiškia, ir džiaukimės šiandieniniais didvyriais, jie tikrai, kaip sakoma, atidavė savęs daug. Šiaip Baciuška turi, vadinkim, pakankamai gerą agresijos kiekį, kurį susiformavo kartinge, kurio buvo šiek tiek per daug, kada jisai važiavo toj aukščiausiai kategorijoje su tais superkarais rallycrosse, bet kada jis tapo Europos čempionu, jis ant mano akių ir, kaip sakoma, pirmuosius žingsnius darė mano akivaizdo ir, tarkim, tas Navickas iš Tauragės, su kuriuo aš dirbau, kaip sakoma, buvo medžiaga, į ką jie ten orientavosi, kaip sakoma. Bus dar Baciuškų? Matai, ką nors aplinkui? O čia nieks negali nuspėti. Iš principo turi būti tėvelis, motorsporto tėvelis. Aš čia savo tiem buvusiam sportininkam, kurie, reiškia, buvo verslininkai, sakiau, kad chebra savo vaikus nukreipkit, nes jūs galite aprūpinti procesą. Iš principo, kada sportininkui reikia svajoti ir, kaip sakoma, ten gautus kažkokius tai pinigus, ne, kurie ne tavo, jau pats gavimo psichologinis faktas, kad tu, reiškia, įsipareigojai nedaryti klaidų, ne? Tada negadinti inventoriaus, įsivaizduoji, kiek akmenų ant pečių, kai tu turi rėmimą. Ir tada, kaip sakoma, galima bandyti pasiteisinti, kaip girdėjom, kad ten karvė išėjo. Tai manai, šiais laikais Maškos scenarijos, kai 35-6 daktaras pradėjo važiuoti ir šovė Europos čempionatą, mažai tikėtinas. Ne, automobilių sportas ypač per pandemiją žiauriai išpopuliarėjo. FIA padarė labai daug pastangų ir išpumpavo hiperkarus. Vadinkim, reiškia, labai daug atsirado turtingų žmonių, kurie nori to motorsporto terapijos. Kodėl tas taip traukia motorsportas? Mes per tą laiką, kai vairuojam automobilį, mes pailsim nuo savo proto vergovės, nes nėra galimybė protui makaluoti, įsidarbintas, žvilgsnį valdo. Paminėjai įsipareigojimą rėmėjimą, čia psichologija. Čia psichologija. Ar ten irgi yra kažką neslegia žmonės? Gerai, rėmėjai neturi emocijų. Dar paimkim Čepkauskos situaciją. Jisai pagrindė rėmėjo dėka važiuoja, ne? Bet jisai visada važiuoja, suprasdamas, kad jis neturi teisės sugadinti to automobilio. Tai tada tu niekados nerizikuosi arba, kaip sakom, nebūsi taip arti savo galimybių ribos, kaip tas, kuris turi kriptovaliutos milijonų. Už 90 centų nusipirko 1000 eurų. Ką? Ne eurų šitų, o bitkoinų. Ką? Tai va, tai aš noriu, gal suvesk, Ingrida, perbėgsiu greitai per komponentus, taip, nesileisdamas į tas gilias detalės.
bet tiesiog, kad supažindintis. Turinio žinojimas beveik knygą perskaityti. Taip, va, aš net sakiau jūsų dar. Bet varė. Tai gerai suvažiavau pagaliau ir tada tu biškai pametė tą fokusą ir galėjau Nu tai čia ir yra užduotis, fokusas, kaip sakoma, įsivaizduok prožektoriuką, reiškia, tu esi įkaitas greičio ir neturi galimybės savo dėmesio niekur kitur perkelti, negu kad yra ta tavo vadinkim tavo vairavimo technologija. Ką tai turiu omeny sakydamas? Įsivaizduokite cirką ir žonglieriui reikia padaryti jisai lėkštės turi, kurios dužta, 10 lėkščių jisai su jam žongliruoja. Tai dabar jeigu tos lėkštės kristų visos vienu metu, tai kiek jis pagautų? Ką? Geriausiu atveju 2. Nu gal 3, netyčiom ten dar kaip nors taip, jo, čia laikydamas dar. Tada, ką jis daro? Jisgi kiekvieną lėkštę pameta aukščiau, tam, kad užimtų daugiau laiko, kad sudaryti, kaip sakoma, visą tą informacijos srautą, kad jis eitų, reiškia, man tinkama kryptim, kaip aš galiu. Tai ir vairavimas ir yra. Tos visos informacijos, kurią tu matai ir suvoki ant kelio, sutvarkymas, kad iš pradžių stabdau, po to suku, po to gazuoju. Ir taip kiekvieną posūkį. Tada, jeigu tu nugrimzdai į tą darbą, tai tada neturi galimybės dėmesio. Pagavai, tu vietai tas lėkštės, tai buvo gali būti momentas, kur tu pagalvoji, kad tu trečią lėkštę tai žiūri gerai pagavau. Ir to momentu tu jau esama, išlėti tą žiūrės, štai tu pagalvoji, kad tikrai davė dėl to, kad tu dėl kažkokio ką tik įvykusiu. Aš noriu prisipažinti, kad tu taip tyliai kalbėjai, aš viski jau mano membramos netokios lankščios. Ne viską, gal perfrazuok tavo garsiau. Klausia, kad, žinai, jeigu užsivarėjai, gerai pavariau, užėdė, ne? Ne, kaip tą kartą. Kartu. Jeigu gerai pavariau, žinai, kaip savęs neužsivaryti, man, varom, žinai. Jo. Dabar supratau. Nu tai čia tiesiog yra laikas, per kurį mes, kaip sakoma, bandom susipažinti su savim, kaip aš elgiuosi varžybų aplinkoje. Nu vat ir viskas. Tada, jeigu aš tai suprantu, pripažįstu, kad yra toks laikas, tada man reikia prieš driftę arba ralyje arba ilgų nuotolių lenktynėse yra vienas komponentas, kurį reikia irgi įvertinti ir surasti, kaip aš su to turiu dirbti. Pravažiavus, aš prieš važiuojant sukeliu dėmesį, sužadinu save, energizuoju, pravažiavęs aš ilsiuosi, atstatinėju protinę prarastą energiją ir sekančiam važiavimui aš vėl turiu pasiruošti. Vat viskas. Tai tada, jeigu tu supranti, kad tu turi atstatyti protinę energiją, tai kaip tu ją gali atstatyti? Užmerkus akis, pailsi tavo, kaip sakoma. Ir va, ta, ką dabar treniravotės, tai yra tikrai neblogas metodas resursą biskį atstatyti. Aš galiu replikuoti šitą klausimą, kadangi teko noriu būti Jono žiūrimų, kai važiuoji ciklu, tai jeigu žiūri Joną, būdavo labai paprastas. Tu turi savo laiką, kada tu ten startuoji ir tau pasako pagal penktadienio laikus. Jonas tau pasako labai tavo sekundės rėmose, koks tavo turi būti ratas. Ir tu štampuoji. Tu dedi 2 diskės į pliusą arba 2 diskės į minusą, ausiniai girdi Jono balsą. Žinai, tu pavarai gerai, tu pavarai greičiau, Jonas sako, tu sekasi
tu pavarei lėčiau, tu kas tavo atsitiko. Tai šito, pavyzdžiui, kas būdavo žiede, ar tai žiedas, ar tas tūkstantis, tai labai gražiai sustatydavo ir ribą nereikėdavo beveik net galvoja. Tai čia dalinai atsakymas iš Jono, ką man teko, laimė pasiimti. Ten, matai, driftas yra toks dalykas, tenais, kaip sakoma, tas porinis važiavimas yra didžiulis iššūkis. Aš ten niekad savo kūno nebuvau įdėjęs. Ir pats nieko nedariau, aš, kaip sakoma, tik dirbu su merginom driftinėm. Senkutė, Deibantė, su jom diskutuojam apie, kaip sakoma, tas reiškia, bet planuoju, gal būsiu pavežtas, kada įsėsti pas kokį nors drifterį, tengi galima ir porinėse pavažiuoti, kad pajausčiau fiziškai. Bet aš taip iš pasakojimų suprantu, kad, reiškia, iššūkis yra, kada tu nori važiuoti, išsikeli savo tikslą, kuo arčiau važiuoti šalia to lydinčio ar vedančio automobilio. Jo? Kai tu važiuoji pirmas, tai viskas paprasta, tu nustatai, kas vyks. Jo? Ar tu suklysti ar nesuklysti, jeigu gražiai, tai viskas gražiai, jeigu suklydai, tai tada nežinai, kas čia bus. Kitaip tariant, čia jau psichologija atsiranda, kaip nepadaryti, jinai vadinasi klaidų baimė. Kai tu važiuoji pirmas, tu bijai padaryti klaidą, kad į tave. Kai tu važiuoji iš paskos, tau vėl, kaip sakoma, kitokiai formoje išlenda ta. Tai va čia ta minčių higiena. Save įkalbėti, kaip dėl ko aš nebijau važiuoti, dėl ko, kaip sakoma, aš galiu. Tai vienas iš tokių gerų teiginių savo prieš važiavimą padaryti tos 3 gilius, jau sėdint mašinai. Net, reiškia, tarkim, va tie visi tokie, žinai, pažadinimai, įtempt raumenis ir atpalaiduot su tais 3 iškvėpimais. Ir tada dar savo pasakyti, manęs pakanka tam, ką aš dabar darysiu. Man nieko nėra, ko aš negaliu. Viską aš tą daręs, ne kartą. Tada automatiškai, tu savo padėjai, iš principo, reiškia, žmogui bet kokioj veikloj labai trukdo svarbos samprato suteikimas. Bet pats tas veiksmas nėra svarbus, bet mes savo keldami uždami suteikiam. Tai vat be keldamas uždami nesuteikinėkit niekom svarbos statusą ir viską padarysit labai lengvai. O Jonai, ta galimybė perkelt dalį to uždavinio ar tai ekipažo nariui, ar Jonui, kuris sėdi 1000 km bokse su racija, ar tas dalies nusikrovimas, čia turbūt nesiracija, kaip sakant, netingėjai. Kiek man, pavyzdžiui, 1000 su pačiu būdavo visai tos nebūtų. Tai va, tai čia iš principo, kaip sakoma, harmoningos, tos psichologijos nedaug, supratimas turi pas komandos vadovą būti, kad aš, reiškia, kaip vadovas, labiausiai turiu, reiškia, sekti klimatą komandai. Jeigu įvyko kažkoks nukrypimas nuo plano, tai mano pareiga, reiškia, sumenkinti ir įrodyti, kad, tai buvo besiruošiant užprogramuota, ne, ir įvyko. Tas aplaidumas, kitais metais mes to nepadarysim, o dabar mes turim žaisti vėl savo resursiniai būsenui, vadinkim, o ne streso. Iš tiek, kiek, reiškia, ir dar ką aš dadedu, mes padarėm savo klaidas arba savo silpną vietą išryškim, bet mes nežinom, kas laukia kitų. Nedarykim sekančių klaidų ir liekam susikaupę ir viskas, kaip sakoma. Va čia sąrašas, ties ko turi dirbti sportininkas. Kiek savybių. Aš tiesiog pabandysiu nueiti į čia, kad čia tas pirštas, alio, čia liečiamas ekranas ir mano pirštas kažkodėl tai nesugeba surasti. Aš noriu
Čia šitas neįdomu ir čia neįdomu, čia va šita vieta. Pasiskaitykit ir pakomentuokit. Čia jums mano užduotis. Va čia į tavo tą klausimą. Nes anglų nemoku, tai... Galima priartinti, nes... Ką tokį padaryti? Priartinti šiek tiek tą lentelę pačią. Iškiai geriau. Gerai. Nu tai pakomentuokit, kas nors išdrįskit. Tiesiog, kaip sakoma, tas, kas komentuos, tu iš karto pats pasisavinsit tas visas mintis, jos pas tave bus užsifiksavusios. Kaip suprasti positive environment situation? Nu, visi reikalai, čia iš principo galima lietuviškai pavadinti, reiškia, tai, kas vyksta. Vat aš turėjau lūkesčius, kad aš važiuosiu pirmas ir aš važiuoju pirmas. Tada taip mano mechanizmas, kūnas, reiškia, gamina dopaminą. Ir tada pas mane tiek energijos atsiranda, darbas tirpsta rankose. Ne? Ir, reiškia, aš jaučiuosi labai gerai, kaip sakoma, man menkiausiai ten trukdžiai, jie netrukdžiai. Bet imkim antrą variantą, tarkim, reiškia, aš turėjau lūkestį, kad važiuosiu pirmas, bet važiuoju 17. Ir tada mano protas reaguodamas į tą, kaip sakoma, kaip sakiau, emocija yra reakcija kūno į mintį, nu tai va, tai mintis, kas čia yra, kodėl aš 17. Ir tada nieks nedaro, reiškia, jokių dovanų, to vadinamo laimės hormono ar stimuliatoriaus nėra. Ir viskas, ir mano nuotaika, viskas pasikeičia į tai, kad aš depresijai. Ir kitaip tariant, arba ne į depresiją, yra dvi reakcijos. Jeigu vat, reikalai neina taip, tai pas kai kurios lenktynininkus sukumšiu į vairo, agresija. O yra tokių, kuriam rankos nuo vairo. Nieko negaliu daryti. Vat ir viskas, du keliai. Kitaip tariant, reiškia, o tai tada tas visada su mumis. Reiškia, tada tam, kad neužsidėti šito, neįjungti galimybės šitam scenariui realizuotis, man reikia išmokti neturėti lūkesčio. O tada, kas tas lūkestis, kaip? Vat jisai po varžybų reikia finišavot pirmas varžybas ir pradėkit filtruoti savo mintis. Neįleiskit jokių minčių apie sekančias varžybas. Visos mintis, ką aš darysiu sekančiose varžybose, ką aš ten pasieksiu, kas čia bus. Ir yra tas lūkestis, kuris yra mūsų foniniam mąstyme. Jisai nėra ant desktopo, bet jis važiuoja su mumis ir išlenda pačiu blogiausiu laiku. Sorry, mylimoji. Tuoj baigsiu. Svarbiausias žmogus gyvenime. Aišku, dabar galbūt nebemadinga. Jonai, praėjo varžybos psichologinis klausimas. Kažko nepadarėjęs, net ir pasiekmė 4. ar gal 14. Ir tada prasideda. Tai teisėjai, kalti mašina, turėtų daugiau pinigų, tas gauja, arba kitas variantas, kaltas aš. Abudu lenktynininkai, ne? Kur šias veiktų proto riba? Kada kartinti pasaulį? Nu, čia apie sąrašus kalbėjo Karolina.
reikia visuomet padaryti, aplamai, vienas ralistas po Mitsubišio bandė į Volkswagen atsisėsti ir jam nesisekė. Nu, tai aš jam parekomendavau tą sąrašą padaryti savo minčių. Ir po to tenais labai atsiskleidžia, kai pradedi studijuoti. Reiškia, pirmas dalykas, reikia savaitės bėgi fiksuoti visas naujas mintis, kurias atėjo arba randasi galvoj. Ir kai tu tą sąrašą turi, labai paprastas tolimesnė eiga, kaip sakoma, jau tenais sisteminti, matai, kad yra absurdiškų, kitos neaktualios ir lieka labai nedaug, ką tu turėtum. Tikrai savęs kaltinti nereikia. Mūsų tikslas aplamai, reiškia, kas yra pagrindinis tikslas? Mano varžovas esu aš pats. Aš važiuoju tam, kad gerinčiau save. Jeigu tenais, tarkim, aš nežinau, ar yra tikrai tokių žmonių, kuriem nesinori to daryti. Mesgi visi norim būti geresni, kietesni, ką aš kalbu apie lenktynininkus. Reiškia, toje aplinkoje, kitaip tariant, tas dominavimo instinktas ir verčia mus dirbti su savim, kad, reiškia, aš tikrai būčiau tiek stiprus kaip mano varžovas, kurį aš noriu aplenkti. Nes jeigu aš nedirbsiu, nu tai kaip, aš tada galiu bandyti kitais aplinkeliais naudoti teisėjų jėgą, bet tai buvo seniau galima, kai aš buvau dar jaunas, kaip sakoma. Ir jaunos Lietuvos automobilių sportas buvo irgi, kaip sako, biski toks, kaip nebūtų gaila, bet tenka tą pripažinti. Ir aš kaip treneris, kaip sako, būdavo priverstas ralyje komandos gerbėjus paprašyti, kad jie būtų kaip stebėtojai finiše ir starte ralio, kiekvienam greičio ruože. Tai buvo toks periodas. Jonai, techninis gedimas jie būna arba tiesiog dėl resurso, arba dėl akivaizdžios mechaniko klaidos. Tai dabar praėjo viskas, iš karto šaukta mechanika, kraštutinumas, arba pats diplomatas esi, kaip to idėja. Šiaip, norint, kad žmonės... Ne. Jeigu mes kalbam apie... Jeigu mes kalbam apie ugdymą, komandos formavimą, ne, tai mes turim duoti jiem teisę daryti savo sprendimus, daryti savo klaidas, iš jų mokytis. Kitaip tariant, nu tu gali nusipirkti, išsinuomoti vokiečių mechanikus ir sumokėsi ten tą sumą. Ir jie padarys, bet kaip sakoma, nu tada ką mes čia vietoj darom, mes komandų neturėsim ir toliau. Bet čia atsiranda tada irgi, nu ir Lietuvoje yra, tas, pavyzdžiui, Artūras Šarkšnas, Benedikto buvęs mechanikas, irgi džiaugiam iš tų yra. Bet jeigu ten eini žemesnį lygį, entuziastas, nu kartais reikia įtikinėti, žinau, kad tu skaitis į momentų visų. Ir jis sako, ne, aš niekada taip nedariau. Bet turi rasti tą tokio tarp paglostimo ir pasakymo, prisuksiu dėdomą 115 metų. Primityvinė situacija. Šiaip aš ralio projekte, kuris Lietuvoje vyksta, įkalbinėjau lenktynininką priimti visas nuokrypas, visas klaidas, kurias padaro personalas. Ir tokiu būdu turėti ateiti stiprią komandą. Nėra kito kelio. Nėra, jeigu žmogus turi kažkokių tai, nu, kažkokius sutrikimų, jau tokio logiko ar ką, nu, tai tada jos reikia padėti jam atrasti, jeigu tu matai. Bebrai, ne bebrai. Čia jūsų augintiniai? Ne, čia mano hebra. Tai dar kokių klausimėlių. Aš, kaip sakoma, labai neblogas seminaras, aš patenkintas, kad galėjau
kaip sakoma, nenoriu leistis į tas visas diagramas ten, ar tos, reiškia, ten matėt sąrašą, kiek savybių reikia lenktynininkui savyje atskirai surasti laiko ir pasitikrinti ir kažką pasitobulinti, ar galiu čia ką nors rasti. Dar vienas dalykas, ką prašau, aš dirbu ir treneriui, važinėju su vienu treneriu į kartingus. Tai visą laiką prašau, kad, reiškia, kai dabar yra tie visi vadinami telemetrijos, reiškia, kad pradėtų analizę nuo to, kas buvo padaryta gero, ką gerai padarė, ir dažniausiai kaip, o čia tu blogai darai. Tai prašiau, kad pakeisti tokią formuluotę į tai, kad, o šitoj vietoj tu gali geriau. Tai kai jūs save irgi neplakit, nekritikuokit. Reiškia, iš principo jau pats važiavimas, kad jūs apvažiavot ratą ir nenulėkėt nuo kelio, sako, kad jūs geras. Ne? Tada, reiškia, mes ieškom, kur tos vietos, ką aš galiu, kaip mano stabdymas. Ar aš čia galiu dar ką nors pagerinti. Šitam posūkį, galbūt aš per daug sulėtinu. Galiu, kaip sakoma, kažką. Toks dalykas, reiškia, ir tada ta savianalizė, jinai irgi neturi būti agresyvi. Kitaip tariant, galit pasiskaityti, pasidomėti tą vadinamą NLP, neurolingvistinis programavimas. Tai jisai, kaip sakoma, irgi labai gerai susišaukia su ta minčių higiena. Nes jeigu tu savo formuluoji, ir jeigu tu savo sakai, kad jeigu tu savo sakai, man reikia, tai jau yra prievarta. Jeigu, kai galima ko pakeisti, aš galiu, aš noriu. Ir tada nėra agresijos. Nes aš, kai buvau lenktynininkas, buvau Sovietų Sąjungos rinktinės narys, tai vieną dieną atsibudau, nuo žodžio reikia, ir pasijutau, kad man ta komandos treneris didelį baslį į nugaras užgalastą įspaudęs zarodinu vperiod. Atseit, kaip kareivius ten tie politrukai su pistoletu šaudydavo, žinai, iš nugarų, kad jeigu tu neisi į frontą. Tai čia lygiai taip pat gaunasi ta prievarta. Nieko nereikia. Aš galiu, man patinka, aš noriu. Kodėl mes visi pasirinkom ir važiuojam autosportui? Todėl, kad tai mums teikia malonumą. Bet to malonumo aš niekam negaliu perduoti. Jis lieka manyje. Jūs apie nuostatą vidinę, bet anksčiau keliais sakiniais minėjom apie tą pozityvę kritiką. Taip. Ir turi unikalų sugebėjimą su ant savęs išmėginęs, kad, žinai, kaip Jonas paklausė, kodėl aš turiu ankstės, kad tai tu supranti, kad tu visiškai grybą darai. Dar keliais sakiniais, jūs tobulai mokat pozityviai pasakyti klaidas. Nežinai, ego, ką čia darai. Ir jūs jeigu keliais sakiniais. Sunkiausia paieška žodžių man buvo su Nomeda, kai jinai važiavo. Senai jau čia buvo. Nes, kaip sakoma, jinai kalbėtoja, labai meniška siela, o tas visiškai nemeniškas užsiėmimas, važiavimas ratu. Bet ne visada gali mintis turėti šalia, nes turim ekipažą narį, bet kaip išmokti to pozityvumo, kad čia klaidą padaryti, kaip čia pasitemti, kai jis tau tą patį apsakytų vietoj to, kad išsisuntinėtų. Šitoj vietoj, tarkim, to žmogaus, kuris atrado, kad mano partneris, kaip sakoma, nepozityviai su manim, ne tai, kad partneris, vat aš kaip treneris turiu ekipažą ir matau, kad šturmanas agresyviai labai elgėsi su vairuotoju arba vairuotojas. Tai tada automatiškai šitoj vietoj vėl sąrašas teiginių, frazių, kokiom frazėm galima sumažinti. Tam kalbėtojui, kuris yra agresyvioji pusė. Tiesiog aš esu ralyje, esu tarp šturmano ir vairuotojo.
tas toks, vadinkim, pletkų nešiotojas, nors, kaip sakoma, man ištraukiu iš to, kaip tas matė tą pačią situaciją ir išsitraukiu iš to, kaip šturmanas matė tą pačią situaciją. Ir tada vienam tos nuotrupus, kurių trūksta pas vairuotoją iš šturmano, nupaišau, kad pasibūtų pilnas paveikslas ir tam padedu pilną paveikslą pamatyti. Plius dar nuo savęs dadedu atitikimą, reiškia, jų lūkesčių tai realybei, kurioje jie randasi. Jeigu jie tik tai pirmą žingsnį daro, nu tai tada... Tai čia turbūt 70% tos psichologijos angliavandenių, ne? Nu, ten logikos mažiau. Tai vat, aš tikiuosi, kad tas bus pasiekiama medžiaga, gal kitiem treneriam padės, kaip sakoma, jūsų klausimai. Tikrai džiaugiuosi, kad jūs sujudinot mane, jūs neišprovokavot, bet sužadinot pasakyti kai kurios tos treneriškus išgyvenimus, pasipasakoti, gal kuriam treneriam bus naudinga. Tai labai ačiū Jonai ir Karolinai, mums